Tu skaitai tą Rositos, ką parašė? Apie tas merginas. Dabar žiūrėk, tai paimam tas merginas, nežinau, ar matė jų nuotraukas. Mačiau aš tokių nuotraukas, bet nu, nelabai skaičiau, tik tai. Mačiau, gerai, kad nu tai nustatytas nereikia. COVID-as abiem. Aha, nustatytas COVID-as, nesvarbu tada skaitimas visas tas, bet vien žodžiu tikrai tavo ypatingai su balta bliskutė ir paskui kita su tamsia bliskutė, ar ne? Tai va su balta bliskutė vien žodžiu nuskanokiai ir pažiūrėk, ar tikrai iš viso kas čia dedasi, kodėl yra baisus kaulų laužimas, siubingas galvos skausmas ir naktį priepuoliai. Kas vyksta, čia aš netikiu, kad yra COVID virusas, ar ne? 3, 2, 1, susijungsiu šitą sielą. Nu, kas su tais kaulo laužymas, aš tu matau tiesiog kriptiloidą tokią. Vienai, kaip kad kokį kubiką rubiką iš jos daro, ne, taip laužia tiesiog tą. Sukioja, tai tos sąnarys, ne, vienai, kaip kokius malūnėlius, kaip kokius. Bet kas sudėtingiausia, Elina, kad tos abi moteris viena kitos nepažįsta. Abiem buvo nustatytas COVID-as, testas. Ir abi turi tos pačius simptomus ir papasakoja tai bendrai draugiai. Tai ta kita draugė irgi taip pat laužama turi epiloidų. Mhm. O tai čia naujas, kas čia naujas ginklas? Naujas metodas? Nu, čia net ir tie reptai kažkokie kitokie, nu. Va, kas čia per daiktas, prie ko čia tas COVID-as karyrištės? Aha, okei. Okay. Keičia spalvos? Ne, ne chameleonai, o salamandrai. Nu, džekai, džekai. Ai, džekai, okei, salamandrai, okei, okay, aha. Driežai, okei, okay. Lizardai, aha, okei. Okay. Ir ką jie čia daro su jom, iš kur jie čia dabar atskrido? Iš kurias vietos jie prisistatė jie dabar? Kad tu tie daktarai ligonių, ten ligoninių reptai tie, ne? Kažkaip ten portalą atidarė tiems slovačiams. Čia sako, COVID-o pacientai, varykit su jais, magykit juos. Na, taip, kokias osteopatai, kokia būtų, na, bet taip, ir laužas. Nu, grinai, kiek kokios, žinai, kaip kad tu laužytum savo, tos vištos iš vietos, vištos, žinai, kauliukus, taip. Kaulus. Paimk man tą vieną lizardą, Lina, prie tos moters su balta bliskutė, paimk man tą lizardą, duok man jį bišti. 3, 2, 1, susijung. Koks vardas jau? Čia jau viršūnė, žinai. Vardai neturime, taip sa, toliau, taip žinai, va, taip s, s raidė, žinai, taip kaip valgai tarė. S, s, ok. Gerai, susijung, 3, 2, 1. S. Labas, S. Ką ten darai? Atliekam pagal užduotį. Gerai, iš kur tu atgavai šitą signalą? Iš kokia jūsų kolonija čia, iš kur jūs atvykote? Na, iš žemės. Iš kur? Ne, iš žemės. Tai aš jau šitą supratau, iš kur jūs atvykote dabar, dėl ko atvykot būtent? Kas davė jums signalą šitą? Iš penktos dimensijos. Iš penktos dimensijos, o ko jūs dabar laužot kaulus? Dėl kokios priežasties laužot šitom dviem moterim kaulus? Na, tik dviem. Gerai, žinau daugiau. Čia visiems tiem COVID-o apsimetėliam.
Jūs prisiderinot prie COVID-o, ne? Jums buvo čia labai geras tas va, prisiplakimas, ar ne? Prisiderinimas. Pasidengimas po COVID-o, ar ne? Buvo įsakyta atlikti šitas užduotis ir daugiau nieko neklausti. Gerai, kokią energiją surinkinėjai skausmo? Mes nieko nesurinkinėjom. Tai jūs tik laužot, o kas tada? Jūs laužot tik kaulus ir viskas? Sudedat tik kubikus? Taip. O kas pasiema energiją? Reptai. O tai ką jis pahalui reptų? Darbininkai, sklavai, vergai? Mes mokesčių neimo. Ai, jūs mokesčių neimo, o už ką, o jūs turit savo energiją, iš ko jūs pragyvenot? Regeneruojat savo energiją? Tam tikrą. Tai kiek jūs yra dabar darbininkų, kiek tokių turi dabar pacientų? Koks skaičius, greit sakyk, 3-1? Du milijonų žmonių taip laužo dabar, ne? Ir būtent čia susiję viskas su COVID-u? Taip. Jūs darot tada, o tai kas yra susiję, dėl ko galvos skausmas yra labai didelis ir nemiga naktį, kaulų laužimas. Jūs laužot ką, eterinį kūną jūs maigot, ar ne? Taip. Aiškiai, kaip darai, maigai eterinį kūną, o dėl ko ateina galvos skausmas, dėl kokios priežasties? Turi, kad sukelės didelis skausmas. Ir tada ta energija susirenka reptai, ar ne? Taip. O kiek jūsų darbininkų tokių yra, lizardų? 50 000. Gerai, viskas atė. Nežinkės iš čia. Gerai, Alina, diskonektim. Ką ten Alina pamatyti ar pačianelinką, kas ten dedasi? Tu tai įsivaizduoji, kas čia dedasi, Alina? Čia driežai, čia į tą žemę gabenti, ne, kaip kad, ne savo norų, ne. Taip, tu savo. Tiesiog, mes jau grėsia, nu, kaip pasakyti, eksterminacija, ne, tiesiog tų rituodų pagrasinta. Ai, buvo pagrasinta, kad juos eksterminuos tereptai, ne? Taip. Varkščių, kai vienas žodžių, vienas kitas paužė. Tai dabar, Alina, pasistebėk iš tų dviejų moterų, kurias jas taip maigo smarkiai ir tada tie reptai surinka energiją, tai reptai? Nu, taip, aš sakau, tiesiog tos visus išsukioja, kaip kad sanai, įsivaizduok, kad kiekvienas sanarys yra kubikas, rubikas, ne? Atrodo, kad pavyzdžiui, nuo plaštakos, ta kairė, ta visa ranka, ne? Nuo plaštakos taip suspaudžia tą kubiką iki pat alkų, iki pat peties, ne? Atrodo, suvalo, kad tavo rankos, ne? Tai kubikiukas, kubikiukas, vėl kita ranka, kubikiukas. O kodėl tada pasąmonė, žmogus pasąmonė, vien žodžiu, kosminė būtybė nesipriešina šitam lamdymui? Gal įbaugintų, įbauginti to žmonių lygos, ne? Žiūri kiekvieną savo simptomus ir pagal... Tai gerai, tom dabar dviem moterim, jums pasakyk, dabar jums pats laikas išmesti iš savo eterinio lauko šitus biesus. Neleisiu jiems jūsų daugiau maigyti ir sukelti skausmo. Atsikratu dabar. 3-2-1, ką jūs daro? Taip. Duodė jom hipnozijos burbuliukų labai daug rosytą irgi pakvietė, sakyk, va, jūsų draugė. Dėkokit jai, kad čia atėjot. Išsilaisvinat iš tų lizardų ir dabar kviečiam visus šviesos karius ir visus šitos žmonės, kiek ten tų milijonų yra, kurios taip lamdo tie lizardai. Sušūkiam jiems, susiema jie savo visus tuos, atsiema, išmeta tuos lizardus, visus reptus, nukerta bet kokius tuos ir jie susirenka savo pasąmonės, jeigu jie dar pavogė. Atsistato visą energiją sulamdytą, atsiregeneruoja savo kūnus ir išmeta visus į juodą skylę. 3-2-1.
Bet čia tai viršūnė, Lina. Viskas dabar jos jaučiasi. Tiesiog atrodo, kad galva, nu, baisus. Kaip pasakyti, kaip atžinai pieštum eglutę pagal kvadratukus, ne? Iš kvadratukų eglutę nupieštum, ne? Nu, ša. Suvaizduok. Tik, kad, va, ta, kur pati viršūnė, ne, kur tik tai paskutinis ten tas kubikiukas, ne? Ties apversta, va, taip aukštinkojama, ne? Kad, taip, ten kur kojas, ten tas, taip pat eglė persta aukštinkojama, ne? Viršūnė apačioj. Kaip trikampis. Ir tik tai galva pridėta prie to viso kubiko, na, visas kūnas, o taip tokio kubiką suraitytas. Gerai, jos visi išlaisino, visi šviesos kariai atėjo padėtom visom sielom išlaisinto šitos nesąmonės, šitos amnezijos, šitos baimės, vien žodžiu, tas visas baimės, kurie surinkinėja energijas, išsivalo jos viską, išsimeta, vien žodžiu, duodam jom daug hipnozės burbuliukų, energijos daug duodam, informacijos 3-2-1. Ok? Gerai, viskas gerai tada. Uždarom, diskonektinam nuo visko ir visų.